kai vasarą atostogavau, važinėjau dviračiu, bet bevažiuodama nukritau ir netyčia sulaužiau dviratį, dabar neturiu pinigų naujam nusipirkti, ką man daryti. Nu, aš tau galėčiau patarti, tarkim, 5 būdus, kaip tu galėtum užsidėti pinigų. Labą dieną. Labą dieną. Atsiverskite 15 puslapį šiandien. Ir mūsų pamokos darbas bus 14 ir 15 pratimas. Ir taip, dabar išspręsit ir po to po pamokos atnešit man parodysit, kiek išsprendėte. Kodėl kojas ant stalo? Todėl, kad noriu. Kur namų darbai? Prašau, tu kel kojas ant stalo. Nėra namų darbų, viskas prašau dvejoti. Gerai rašyk. Kas man? Gerai mokinkis, po to galėsi susirasti gerą darbą. O, kaip gražu, kiek kainuoja? 50 eurų. Pasidaryk papuošalus pats, po to juos pardėk. Labą dieną. Gal jums reikia mokėti? Kaip tai galvojau, o tu pjausi? Taip, aš. Nu, gerai, surasim žoliapjovę. Gerai. Kaip gerai, kad tokių gerų vaikų atsiranda. Tai va, žoliapjovę ir moki naudotis. Tai pjauk tada, kai baigsi darbą, ateik vėl pas mane. Jau baigiau. Kaip malonu. Va tau, už darbą. O tu labai ačiū. Galėtum ir dažniau užsukti, labai man patiko. Gerai. Labą dieną, gal turite šunį? Taip. Ar galėtume pavedžioti? Taip, peržiūrėjau. Štai su šuo. Ačiū labai. Prašau pasidalinkit. Ačiū. Dėkui. Pitbull, fire. This is revolution of music and we cause riots. Yeah, just try us. Global domination, and everybody knows that me no liar. Red one, have them send over a billion. Yeah, and here's my. Priduokite butelius. Taip užsidirbsite pinigų ir saugosite gamtą. Esta noche vamos a ser el amor, ya tú sabes, bebida suave.